Alfo didįjį šou pristato traškiausią duoną skrudinimui. Toste. Pusryčiauk. Nenubodžiai. Sveiki, bičiuliai, čia Alfa didysis šou. Šiandien laidoje jums gaminsiu. Vitelo tomato su jaunų salotų lapeliais ir moliūgų sėklomis, bei kalakutienos vyniotinį įdarytą triušieno. Šunų augintojus pradžiuginsiu sausų pusryčių receptu, o laidą pradėsime kalbėdami apie prebiotinį gėrimą bei avižų pieną. Ką šiandien ryte gėri? Iš ties tai kavos ir gėriau. Ir kažkaip... Galvoju, kaip čia nesugadinti visko. Gerai, bičiuliai, mes jau pradėjome su Paulina šnekėti. Ir Paulina yra tas žmogus, kuris domisi ne probiotikais, o prebiotikais, probiotiniais gėrimais. Teisingai? Prebiotikais. Kiek kartų tenka nervintis, kai žmonės visą laiką galvoja, kad čia yra probiotikai, iš tikrųjų e. Tai tas sakė, įkvėpiai, iškvėpiai. Ir pakartoja, ne? Taip. Aš manau, kad taip pat, kaip kartais yra sudėtingas žmonių vardas ir žmonės neištaria iš pirmo karto ir iš antro ir iš trečio. Tai todėl kartais sakau, kad visgi duokite vaikam vardą, kuris yra tariamas lengvai. Tai ką tu užsimi, Paulinai, papasakau. Kas tai yra per gėrimai? Tai šiuo metu studijuoju doktorantūroje, kurioje būtent tyrinėjau tuos prebiotikus iš augalinės žaliavos. Taip pat esu ir jaunesnioji mokslo darbuotoja vadų botanikos sode. Na ir dar vystau startuolius. Tai turbūt ta tokia labai plati tema, labai daug sričių, bet viskas apie vieną ir tą patį. Tai yra funkcinį maistą. Ir šiuo atveju tai mes kalbėsime apie prebiotinį maistą. Taip. Tai kaip galim žinoti, turbūt visi girdėjom probiotikus, prebiotinį, ar ne, tai ir kefyrą, ir kombučią, ir visus kitus fermentuotus produktus, raugintus produktus. Tačiau bakterijos, kurios yra mūsų žarnyne, jos valgo tam tikrą maistą. Ir tai yra skaidulos. Tai tos skaidulos yra vadinamos prebiotikais. Taip. Na ir galima taip dar išsiplėsti, turbūt dar labiau, kad ar ne, tos skaidulos tai yra ilgų grandinių angliavandeniai. Na ir mūsų žarnyne, mūsų ar ne virškinimo sistemoje, jie yra sutrumpinami iki tam tikrų mažesnių. Tuomet jau mūsų mikrobiota gali juos suvalgyti, kitaip tariant, ir pagaminti tokius junginius, kurie mums suteikia laimę. Gal galėčiau. Tikrai? Taip, nes vis dėlto yra ta žarnyno ar smegenų aršis, dabar yra iš tiesų populiari tema mokslinėse diskusijose. Na ir būtent pamaitinimas, turėjimas tų bakterijų ir jų išlaikymas mums gali ir pagerinti miegą, ir išskirti tam tikrus neurotransmiterius, tai ir dopaminą, ir serotoniną, na, kurie mums galų gale suteikia va tą. Džiaugsmą ir gerą nuotaiką. Tai bičiuliai, pažiūrėdami šitą laidą, jūs iš karto galim pasakyti, kad jūs žinosite, kaip gauti tą laimės formulę iš maisto. Arba su maistu, teisingai? Teisingai. Iš karto pradedam ir puolam, todėl kad neturim labai daug laiko. Tai Paulina, šiandien ką mes pagaminsime? Ką tu mums parodysi? Taip, šį kartą jums parodysiu, kaipgi pagaminti to maisto mikrobiotai mūsų žarnyno bakterijoms, kitaip tariant. Tai avižose yra vadinama tirpioji skaidula beta-gliukanai. Ir būtent tie beta-gliukanai yra jau ir moksliniai tyrimai padaryti, kad jie iš tiesų veikia tas mūsų gerąsias žarnyno bakterijas ir išskiria tuos geruosius komponentus, kurie būtent ir mums yra naudingi. Tai tuo ir pradėsime ir šiandien pasigaminsime tokį prebiotinį gėrimą, kuriame bus gausų beta-gliukanų. Na ir kitas dar svarbus niuansėlis, tai yra, kad mes kaip tik dar padidintume tas prebiotinės savybės, mes padarysime dar iš jos arbatą. Nes arbatoje yra tokių junginių, vadinamų polifenoliais, kurie jungiasi kartu su beta-gliukanais
ir padidina tas antioksidacinės savybės, išlaiko stabilumą ir... Gerai, okei, okay. Tai kokie ingredientai ir ką, kuo aš galiu būti naudingas? Taip, tai pirmiausia yra avižas, tai čia yra sumalti avižų dripsniai, paprasti iš parduotuvės, iš tiesų daug kas ir priklauso nuo tos pačios žaliavos. Tai aš patarčiau rinktis galbūt šviesesnius, na ir galų galėjau, kai padarysite patį pieną, arba kai mes padarysime, galime pajausti kartumą. Jeigu jau jaučiasi labai stiprus kartumas, na, tuomet galbūt geriau ir nevartoti to gėrimo, nes reiškia, baltymai yra oksidavęsi ir jau ten yra ir gera, bet yra ir blogo. Gerai, kiek turi kainuoti preliminariai, tarkim, nes sako, kad tiek brangesnis dalykas yra kokybiškesnis. Tu sutinki su tuo ar ne? Ne visada. Okay. Ne visada. Aš manau, kad kiekvienas produktas, maitinimo produktas, jis turi praeiti lygiai tokius pačius reglamentus, kurie yra saugos, kokybės užtikrinami. Ir manau, kad galima rasti ir tokių šiek tiek pigesnių. Gerų, Ana? Taip. Gerai, tai... Tai kaip aš darau, laboratorijoje aš darau šiek tiek kitaip, aš dar naudoju fermentus. Nes avižose, kaip ir daugelyje grūdų, yra fermentai, ar ne? Na ir pavyzdžiui, kad taip galbūt geriau suprastume, tas avižų pienas yra netoks jau žinomas produktas, bet kaip gaminame alų, mes vykdome apsaldinimą. Ir būtent tam tikroje temperatūroje, ten prie 70 laipsnių temperatūros, pradeda veikti tokie fermentai, kurie skaldo ilgas angliavandenių grandinės ir sukuria cukrus. Na ir tada jau dedame mėlės ir vyksta ta fermentacija. Tačiau mes iki tol, mes šio dalyką nedarysime, mes šiek tiek paprasčiau viską namų sąlygomis. Tai aš tiesiog, kad užtikrintų tą pačią saugą, pačias avižas, kurios yra sumaltos, jas tiesiog pakaitinu. Keptuvėje. Sumalti avižiniai dripsniai, taip? Taip. Bet ne avižiniai miltai, taip? Dripsniai, bet ne miltai. Kaip čia yra? Vat, tarkim, kad žmonės irgi suprastų, kada galima naudoti dripsnius, o kada yra tiesiog miltai. Ar čia yra tas pats ir tą galima naudoti? Ir tą galima naudoti. Galima, na? Nes okay. Jeigu mes susimalsime dripsnius, tai mes ir gausime miltus. Miltai. Čia yra iš tiesų malti dripsniai. Tai. Ir tiesiog, kadangi yra tokios mažytės ar net miltai, tai greičiau į vandenį patenka tie beta-gliukanai, tos vandenyje tirpios skaidulos. Nu gerai, o yra irgi kai kurie dalykai, kurie yra kaitinami, žūna daug dalykų. Tai o kaip čia yra? Čia atvirkščiai nežūna? Ne, skaidulas yra toksai labai stabilus dalykas. Taip, ar ne, kaip ir baltymai. Na ir tai yra tokie makrokomponentai, kur nu juos jau... Nenužudysi. Nenužudysi. Bet gerai, bet kodėl tu kaitini tada? Kam reikalingas šitas dalykas? Aš kad užtikrinti tą saugą, nes žinot, vis tiek, nusipirki tos dripsnius. Taip. Jie yra ten supakuoti, mes tada atidarom. Tada iš tos aplinkos dar ateina visokių mikroorganizmų. Jie gali užsiteršti ir panašiai. Tai vat būtent tas pakaitinimas mus apsaugos nuo būtent tos mikrobiologinės žalos, kitaip dar. Tai va toks pakaitinimas. Na ir kito atveju dar kaitinimo metu, kadangi čia ir yra cukrų ir yra baltymų, tai mes šiek tiek paskatinam ir tokią vadinamąją majaroje reakciją. Taip. Majaro reakcija, tai yra okay, karamelizacijos reakcija. Dabar aiškiau. Taip. Tai vat būtent, na, kitokia karamelizacijos reakcija, tai yra, kai mes tiesiog cukrų kaitiname. O taip galima daryti? Taip. Galima. Galima? Taip. Pam. Taip. Neveltų 10 metų kartu, žinai, daugiau, 27. Kiek tu jau laboratorijoje? Kiek mėgsti būti labiau laboratorijoje ar virtuvėje prie viryklės? Aš tiesą pasakius mėgstu abu dalykus, bet man laboratorija yra tokia meditacija. Okay. Ten taip tylu, ramu, darai savo dalykėlis, pasileidi muzikos ir tiesiog tyloja. Gerai, štenka. Pakaitinam. Taip. Išjungiu. Na ir dabar dėsime viską į blenderį. Dabar koks kiekis ir iš anksto galima šitą dalyką pasidaryti tam, kad turėti? Ar reikia visą laiką šviežiai? Aš tai rekomenduočiau visą laiką pasidaryti šviežiai. Aha.
Tai neužtrunka labai ilgai, pareikalau gal 10-15 minučių jūsų dienos, mes čia galbūt šiek tiek dar užsitęsim ties kalbėjimu, bet jeigu taip labai greitai, tai 1-2-3. Iš tiesų, tai kaip pasigamini šį gėrimą, na, tą avižų pieną tą vadinamąjį, tai jisai galėtų stovėti šaldytuve gerai uždarytas, na, 2-3 dienas. Gerai, dienas įveiksimas liksas dabar. Pilame vandenį. Pilam vandenį. Vanduo turi būti kambario temperatūros, šaltas? Aš tai rekomenduočiau šaltas. Šaltas. Mhm. Taip. Koks santykis yra? Maždaug 1:5. Visas šitas supiltas? Taip, taip, taip. 1:5. Taip. Na, gerai. Žiūrim, kokios norit konsistencijos. Norit skystesnio, norit. Gerai, taip, uždarau. Taip. Ir galiu plakti. Taip. Taip. Kiek čia reikės plakti? Nu, kažkiek tai. 30 sekundžių, minutę. Nu, man atrodo viskas, taip? Gerai, taip. Gerai. Bičiuliai, kol atsiraitosiu rankovės, jūs pažiūrėkite, kokių ingredientų jums reikės pagaminti labai skanų ir galima sakyti net šventinį kepsnį. Taip, bičiuliai, o pradėti aš noriu nuo kepsnio parodymo, kaip atrodo tas sultingas kalakutienos kepsnis su triušienos įdaru. Štai, pažiūrėkit. Tikras skanėstas, prie kurio tinka įvairiausios salotos. Tada bulvių košė, keptos bulvės, kuskusas, grikiai ar dar kažkas. Tai ir svarbiausia, kad jūs pradėsite jį valgyti karštą, o po to jį labai skanu valgyti ir su duonos gabaliuku, skrūdintu arba tiesiog salotomis šaltą užkandį. Dabar išimsim ir prapjausim ir parodysim, kaip jis atrodo viduje. Štai. Ir neįsigaskite, čia nieko sudėtingo nėra. Tiesiog keletą reikia žinoti triukų ir jums tikrai pavyks. Štai, pažiūrėkite. Šventinis kepsnis. Tikrai įdomiau negu šiaip įprastai kepta višta. Ir netrukus parodysiu, kaip jį pasigaminti namuose, bet seilės tiesiog jau trikšta, aš noriu pats pirmas gabalėlį suvalgyti. Štai, svarbiausia sultingas ir labai labai daug skanių skonių. Šalavijas labai nuostabiai čia tinka. Ir triušiena, kaip matot, labai gražiai. Ir aišku, mažas triukas su parūkyta šoninė ant viršaus, kurį padarom ir kepsnį labai estetišką, labai įdomų ir duoda labai skanaus skonio. Tad pradedam. Taip, norint paruošti šį kalakutienos kepsnį, pirmiausia, mums reikia paruošti įdarą ir po to pamatysit, kaip viskas toliau vyks labai sklandžiai ir greitai. Taip, tai pradėsime nuo poro, šalotinio svogūno ir česnako. Poro jau nereikėtų kažko kitų keisti, o šalotinio svogūno tada keiskite baltu svogūnu. Arba jeigu neturit, tai įprastu, bet šalotinis tiesiog yra švelnesnis ir poras duos tą lengvą tokį gelsvumo dar atspalvį įdarui ir aišku skonį. Pasmulkinam, bet su virtuviniu kombainu geriau šitų dalykų nedaryti, nes tada gausis košė tokia makaluošė, o norisi, kad šiek tiek faktūros būtent daržovių, kurias dedame į vidų, matytųsi. Ir aišku skoninę prasme bus skonios turtingesnės, todėl kad jausis būtent ir svogūnas atskirai, ir česnakas, o nebus viena kažkokia užtepėlė. Ir česnaką sutraiškom ir spulkinam. Ir labai svarbus ingredientas. Paieškokit tikrai prekybos centruose, arba jeigu nerasite šviežių, tai dėkite tada šaldytų arba džiovintų, tai yra šalavijas. Visi žino, kad šalavijas nuostabiai tinka ir prie kiaušinio patiekalų, ir prie varškės patiekalų, bet labai tinka ir prie vištieno žuvies. Tai tiesiog irgi susmulkinam. Viską dedame į dubenį. Matot, paprasta, lengva, nieko sudėtingo. Dabar naudosiu mano mėgstamas šviežias triušienos dešrelės.
Ir mums iš jų reikės tiesiog išspausti visą prieskoningą įdarą. Nes čia jau yra visi prieskoniai, kurių mums reikia. Dešreles galima ne tik dėti į sriubą, valgyti su bulvių košę, griliuoti, bet iš jų, jau ne kartą jums rodžiau, galima pasigaminti skanaus įdarus. Ne tik į čiaburiekus, kibinus, bet ir į štai tokį kepsnį. Taip, ir beveik paskutinis dalykas. Tą dalyką darydavo mano močiutė. Bet aišku, jinai neturėdavo tokios skanios duonos, kurią galima naudoti ir būtent skrudinimui. Jinai yra net 50% visų grūdo dalių ruginiai miltai naudojami. Ir išorėje yra traški, kai jūs būtent skrudinate ją, o viduje minkšta ir puri. Tai mes naudosime dvi riekeles duonos tam, kad tas įdaras būtų toks puresnis ir jo būtų daugiau. Tai tiesiog sukapojame. Jeigu ir duonos lieka, pavyzdžiui, visą laik šitą irgi galite sudėti ir, pavyzdžiui, ne visi žino, duoną visą laik galite ir užšaldyti duonos likučius. Matote, kad lieka, galite užšaldyti ir po to naudoti, pavyzdžiui, tokiam patiekalam, arba galite ant salotų užbarstyti, arba padaryti trupinius ir juos būtent orkaitėje pakepinti ir turėti trupinių ant Cezario salotų ar kitų salotų. Viskas, dedu čia duoną. Druskos nedėsiu, nes dešelėse jau yra druskos, tik tai dar papildomai šiek tiek čili pipirų, jeigu mėgstate aštriau, jeigu nemėgstate aštriau, galite pipirų čili ir nedėti. Viską išmaišykite, kad masė būtų tokia viena lytė. Čia ne apie lytį kalbu, o apie vientisumą. Taip, nu va, viskas. Matote, įdaras turi būti pakankamai lipnus, bet nuo rankų lengvai tarsi ruoštumėt kokius nors kotletus ar dar kažkokią tai kitą dalyką. Taip, įdaras paruoštas, nusiploviau rankas ir dabar tiesiog štai turite filė kalakuto ir dabar tą kalakuto filė turite paversti tokią aikštelę, kurią mes galėsime įdaryti ir susukti. Žiūrime, kur yra galimybė įpjauti būtent tą kalakutą ir pjauname truputį storiau negu pirštai. Ir iš šitos pusės pjauname, kad galėtume į kitą pusę išversti. Taip, ir pjauname šitą pusę. Nu va, galima aišku dar pamušti per plevelę, bet aš papildomai nenoriu nieko su ją daryti. Jūs galite, jeigu norite, kažkiek tai dar uždėti plevelės iš apačios ir iš viršaus ir su plaktuku pamušti tam, kad jinai dar būtų lygės. Dabar, ką mums reikia, kai padarėme išklotinę, tada reikia pipirų papipirinti. Taip, gausiai papipirinkit. Ir tada druskos. Taip. Truputį patapšnojam. Matot, tiesiog viskas labai labai paprasta ir lengva. Ir dabar tą įdarą mes padarome tokią dešrą. Štai taip tarsi cepelina, tik truputį pailgesnė. Suplojame. Dar galite truputį į stalą tam, kad neliktų jokių oro tarpų, nes kitu atveju, kaip jausite įdarą, viduje negražu, kai bus oro tarpas. Tai todėl truputį pamuškite tam, kad jų neliktų. Ir dedame ties centru ir štai taip uždarome. Taip, sudedam ant įdaro ir dabar svarbus momentas, tai yra paimame pomidorų padažą. Aš naudoju beje padažą visiškai be krakmolo, be konservanto, kuris šiaip tinka ne tik pagardinti kažką, tai bet ir gaminti patiekalus. Tai dabar ant viršaus mes tiesiog aptepsime. Užtepam padažą, kuris duos papildomo skonio ir aromato. Ir dabar štai šoninė, aš esu uždėjęs ant plėvelės, jo galima ir taip nusipirkti. Jeigu taip nenusipirkote, tai tiesiog mažais tokiais gabalėliais sudėkite vieną prie kito, tam, kad būtų patogu štai taip ant viršaus kepsnio uždėti. Štai taip. Apglebiam. Nuimame plėvelę
Matot, nieko tikrai sudėtingo. Ir dabar lengvais judesiais po truputį štai taip suformuokite tokį cepelinuką. Jeigu matote, kad čia šoninė į šoną kažkur nubėgo, tai pataisykite. Stenkitės, kad neliktų tarpo, bet jeigu ten vienas kitas bus, nieko tokio. Nu va, jau gerai atrodo. Bet jeigu mes taip kepsime mūsų kepsnį, jis po truputį va taip va išbėgs ir gausis tokia labiau kalakutienos mėsos pica, o ne kepsnis. Tik tam, kad taip nebūtų, mes naudosime siūlą. Jį surišime, dedame papačią, tiesiog su dviem nykščiais prilaikykite ir tiesiog štai taip pakiškite ir ištraukite šito siūlo truputį daugiau, tam, kad būtų patogu po to jį surišti. Ir užrišam tiesiog. Sutraukiam šiek tiek, kad kepsnis būtų tvirtas, bet ne per daug, kad tiesiog mums reikia jį kaip korsetą padaryti tokį, bet ne per daug, nežinot, jeigu korsetą per daug suriši, tai visas vidus jūsų išbarbės pro gerklį. Tik kad taip nebūtų, štai taip surišu. Ir dabar svarbus momentas, šitą paliekate virvutę iš tos pusės, o dabar pasidarote tos virvės ir patogiai ją susirišat kitą galą paskui tiesiog paimu aš ją, taip va surišu ant rankos, kad būtų patogu mum dirbti. Šitą nykštį dedame štai čia ir šitą virvę kišame po apačią. Štai pakeliam ir pakišam. Ir dabar užkišu virvutę štai čia. Ir tokiu būdu visą kepsnį mes sukorsetuojame. Taip, ir dabar esminis yra dalykas, kai liko jau paskutinės, tai tiesiog jūs per apačią štai taip atslenkat iki šitos virvutės, nukerpat, nupjaunat ir surišat šitos du galus. Štai taip, va. Viskas. Kaspino neriškite, stipriai užriškite, kad neišsikytų. Viskas, pataisykite ir dabar jau kepsnis keps tvirtai ir ne ištiš. Dabar paimau kepsnį, dedu į skardą ir įpilat vandens per pirštą kažkur tai vandens iš vienos pusės, iš kitos ir dedate ir kepate kažkur tai apie valandą 20 minučių 170 laipsnių temperatūroje. Dėsime orkaitę 170 laipsnių ir jungsime funkciją apatinis ir viršutinis kaitinimas. Ne būtent oro cirkuliacija, todėl kad labai greitai tada šoninė apskrus ir mums to nereikia dabar. Viskas. Bičiuliai, ir nepamirškit, pasigaminkit namuose. Ir čia yra ypatinga kažkokia, ne daugkartinio naudojimo. Taip, daugkartinio naudojimo ir čia yra 50 mikronų. Tai, na, kadangi aš iš laboratorijos šį kartą paėmiau, nes turiu visą laiką tiksliai žinoti kiek. Gerai. Pradėsime patį maloniausią procesą. Visi, kas susidūrė su cepelinais. Taip. Tikrai kitą procesą žino. Arba sūrį, kaip spaudžia, arba varškę gamina. Taip. Tai bet matot, ką mes dabar darom, tai darom ekstrakciją. Tai mes būtent iš tų avižų ir spaudžiam vandenyje tirpes medžiagas tarp jų ir tos beta-gliukanus. Gerai, o ką tu manai apie avižų pieną, kurį galima nusipirkti prekybos centre? Manau, kad gerai, manau, kad turi būti alternatyvų. Nu, nes nesilaik pats gali pasigaminti, bet į ką reikia atkreipti dėmesį, gal tu gali irgi pasakyti, todėl, kad ten vėlgi labai daug kartais cukrų būna pridėta ir visų kitų dalykų, kurie gal nebūtinai mums reikalingi, ne? Tai esminiai dalykai, ką reikėtų perkant pieną avižų parduotuvėje. Na, iš tiesų, tai rekomenduočiau tiesiog pasižiūrėti į sudėtį ir atkreipti tokius dėmesį. Tai kiek procentų avižų yra naudojama? Kiek turėtų? Na, vidutiniškai tai yra 10 ir jau kas yra virš 10, tai jau yra dar geriau. Dar geriau. Taip. Ir tuomet kuo mažiau ingredientų.
Jeigu yra tik avižas ir vanduo, o dabar tokios technologijos egzistuoja, kurios sugeba tai išsaugoti, tai yra gerai. Ir vėlgi, tas cukrus neturėtų būti pridėtinio, šiaip avižas turi cukrų ir vat būtent tas apcukrinimas, kaip jau ir minėjau pradžioje, tai jau industriškai gaminant pieną, jau yra tikrai suaktyvinamas tas fermentas ir vat būtent padaroma. Ir kaip matot, jis dabar yra toksai ganėtinai skystas, tačiau va, tie beta-gliukanai, jie yra naudojami dažniausiai ir maisto pramonėje kaip stabilizuojantis, gelį sudarantis komponentas. Tai kai pakaitinsime mes jį, pamatysim tą arbatą, kokia ten jinai gaunasi. Gaunasi tokios švelnios konsistencijos. Žiūrė, kaip trau. Gerai, ir dabar... Ką dabar tu darysi su šitais likučiais? Tai juos galima panaudoti ar tik kepiniuose, ar dar kažkur, bet šiuo atveju mes tiesiog padėsim į šoną. Taip, gerai, tai turime štai pieną. Taip, kuris yra be skonio, be nieko, ar ne. Galėtume jį tiesiog sudėti vat, į stiklainį ir į šaldytuvą, jis pradėtų sluoksniuoti šiek tiek laikų bėgant, tačiau prieš naudojimą suplakti ir jau jį naudoti pagal poreikius. Kiti dar skanina jį, ar ne, deda vanilės, taip toliau ir panašiai, tačiau šiuo atveju mes tiesiog dabar padarysime tokią arbatėlę. Tai paėmėme šitą pieną, jis yra ganėtinai dabar skystas, ar ne. Pasimatuojame, kiekgi norėsime tos arbatos. Pilame pieną. Tada šaukštelį. Šaukštelį. Šaukštelį tokio. Amerikietiško šaukštelį. Taip, šaukštelį medaus. Ir aš iš karto taipogai dėsiu ir keletą šių. Čia yra Taivano orchidėjų žiedai. O paprašiau lietuviškai, negalima buvo mano rugegelių, pavyzdžiui. Galima. Taip, kodėl būtent šitie žiedai? Taip, nes būtent jie išskiria tą mėlynąją spalvą, antocianus vadinamus pigmentus ir jie dar mūsų tą pieną nudažys tokia visai gražia mėlyna spalva. Na ir kartu išskleis tuos polifenolius, ar ne, tos fenolinius junginius, kurie ir susijungs su beta-gliukanais ir tiesiog išlaikys jų stabilumą, būtent tom antioksidatiniam savybėm išlaikyti. O kokia temperatūra, kiek mes kaitinam? Aš sakyčiau, kad iki maždaug 60 laipsnių. Kad dar nežūtų medaus visos savybės. Taip, ar ne? Jau po truputį pradeda iš tų gelyčių skirtis tokia mėlyna spalva. Bet gerai, bet čia vadinasi kažkokių gelių, kažkokių arbatžolių mes papildomai galime įdėti pagal taip, savo... Taip, pagal savo skonį, pagal savo poreikius ir norus ir tikrai nieko tame blogo nebus. Ir lygiai, kad, pavyzdžiui, traškytų uogų kokių nors galime įdėti. Lygiai taip pat. Ir netgi dabar taipogi skaičiau mokslinį straipsnį, kad būtent kurkumina dėti yra labai naudinga ir tas surišimas ir būtent jo pasisavinamumas padidėja. Tai va. Na ir šiek tiek dabar pamiršom, bet aš dar... Druskas. Taip, labai nedaug. Čia dabar bijau ir man atrodo, kad ir užteks tiek. šiek tiek, nes druska yra skonio stipriklis ir turbūt jį netgi... Na, mūsų ir vienas dėstytas sakydavo, kad netgi šiek tiek įberti į kavą, kad puriškinti jos skonį yra gerai. Bet tai turi būti labai, labai nedaug. Dabar matė turbūt kamerą, kad sutirštėjo, turbūt, kaip žinai, kaip senoviniai kisieliai arba kaip klijai, kuriais dažome tapetus. Taip, ir iš tiesų labai gerai tai yra, na, ir prieš miegą šis gėrimas. Ir po miego. Taip, tai vat būtent tas taksai savo bakterijų pamaitinimas. Pamaitinimas. Vienu metu jūs maitinate bakterijas ir jūs nesuprantate, kaip čia iškart ir lūpų kampučiai, šypsena iškart kelia ir netokia ragana namuose esat ir netoks raganius namuose esat. Nu, va, kažkaip, ne? Taip. Yra... Bet patikrinta šitas būdas, ne? Lina? jeigu kažkas... Vakar prieš naktį, kaip tik pasidariau, tai tikrai išmiegojus. Tokia ramiai, pilna, tai jis atrodo, bet ramiai. Taip. Arba matai piktą žmogų ir iš karto stiklinę duoti, atsigerkit. ir kaip pat. tai va, bičiuliu, nepamiršti. Gerai, tai galim ragauti jau, ne? Taip.
tai aš paimsiu. Taip, tokį turiu mažą samtį ir visą gyvenimą galvau, nu kam aš jį panaudosiu. Ir va, atėjo ta Paulina ir suprantu, tikrai graži spalva. Nes aš galvau, kodėl jinai nori, kad jinai ta spalva būtų kažkokia tai... Ir va, matai, kaip skiriasi, po truputį aplink tavo. Nes jinai tarp žalsvumo, tarp melsvumo tokia dar skani. Nes žinai, ta mėlyna, tai nelabai maistui tinkanti. Tai natūralus dažas. Nu, čin, čin. Nu. Bet tikrai kaip kisėlius. Taip. Kaip kisėlius, truputį, nu, gerokai gal saldoka, bet čia nuo medaus. Taip, aš tokį šaukštelį įdėjau. Bet man kadangi saldumas patinka. Bet aš negaliu patikėti, kad man patiks. Žinai, dėl to, kad aš labai mėgstu kisėlių, tikrai. Aš esu iš tų žmonių, kuris kisėlių verda kelis kartus į metus ir geria jį šiltą, o ne šaltą, o ne tik per kučias. Nu. Uole. Gerai, tai dar pasakyk kažkokiu tai receptu. Gal kažką tai dar turi atradusi. Su kuo labai labai skanu tą dalyką gal maišyti. Bet vis tiek šiltą geriau, skaniau. Nes kaip na, toks kaip pasakyti. Būtent maistas yra geriau pasavinamas, kai jis yra šiltas. Taip. Tai šiuo atveju mes tokį labai tokį funkcinį ir labai specifišką. Liuks, tai ką, Paulina, ačiū tau labai ir dar pabaigai noriu paklausti apie avižinę košę. Ką tu manai apie ją? Manau, kad bet kurio atveju, kaip vartosim avižas, jos yra mums naudingos. Šiuo atveju mes labai tiesiogiai gaunam tos beta-glukanus, o kai mes turim avižinę košę, tai tekstūra yra kitokia, ar ne? Taip. Ir ta maisto tekstūra skirtingai yra virškinama mūsų virškinimo sistemoje. Tai jeigu mes norime tokio, kaip pasakyti, galbūt šiek tiek greitesnio ilgalaikio poveikio, tai manau, kad arbata yra, na, sielius galbūt, ar ne, šitoj vietoj yra geriau. Bet ryte, jeigu yra galimybė suvalgyti avižinę košę, tai po gerą. Neblogai. Bet tai pasisavinama šiek tiek lėčiau ir ne viską mūsų, kitaip tariant, ir fermentai paima, ir bakterijos. Nes yra būtent avižose, tuose, ką mes dabar tas išspaudas ar ne, padėjome į šoną, tai jos turi savo sudėtyje celiuliozės, kurios mes, na jau, kitaip tariant, nevirškiname, nepasisaviname. Tai va, o čia mes jau turime pilnai tą tirpę skaidulą. Dar vienas dalykas dėl šilto maisto. Kodėl pasisavinam? Todėl, kad organizmui pradžioj visą šaltą maistą reikia sušildyti. Čia tik dėl to. Taip. Liuks, ačiū labai. Paulina, pirmą kartą mūsų laidoje, bet tikiuosi ne paskutinį kartą ir tau norim padėkoti ir padovanoti įvairiausių skanių kavų, kurias pati galėsi ir išsirinkti iš visos kolekcijos. Gerai? O, kaip ačiū. Ačiū labai. Ir pažadėk, kad dar sugrįši į mūsų laidą ir papasakosi dar kažką iš savo laboratorijos, ateisi ir praneši kažką svarbaus mūsų žiūrovams. Gerai? Gerai, tikrai taip. Liuks, ačiū bičiuliai, aš tikiuosi, kad jums irgi patiko pokalbis su Paulina. Nepamirškite, rašykit mums čia klausimus, mes būtinai po laidos su Paulina stengsimės į juos atsakyti. O mes tęsime laidą ir dabar receptai. Bičiuliai, ką šventinę savaitę pasigaminti tokio, kad visi jūsų artimieji tiesiog murktų iš smagumo valgant ir žiūrint. Dėmesio, kokių ingredientų reikės vitelo tonato patiekalui. Taip, bičiuliai, tai yra tas patiekalas, kur susijungia du dalykai, tai yra mėsa ir žuvis. Atrodo, kartu nesuderinami dalykai, bet būtent klasikiniam šitam variante jie tikrai labai suderinami. Ir kas ragavo šiais metais arba praeitais metais mano baltos mišainės būtent recepto, ten aš naudoju irgi labai labai panašų padažą. Tad kokių ingredientų reikės jūs pamatėte, o dabar žiūrėkite, kaip labai lengvai tą patiekalą pasigaminti.
Tik tai skirtumas bus tas, kad jam visada naudojama viršiena, bet kadangi aš viršienos neturiu, bet turiu puikios, nuostabios jautienos. Tad naudosiu Black Angus jautienos steiką ir būtent mums nereikės labai ilgai tos mėsos apdoroti, o mes turėsime labai skanų rezultatą iš karto. Taigi, nuo ko pradėsime, tai turbūt iš karto iškepame steiką. Galite steiką kepti taip, kaip mėgstate, ar visiškai iškepti, ar vidutiniškai, kaip tiesiog mėgsta jūsų šeimos nariai, arba jūs pats, jeigu gaminate, arba pati. Taip, tai įkaitinu keptuvę. Taip, į keptuvę pilu ekstra virgin kokybiško alyvuogių aliejaus. Šitas alyvuogių aliejus, jeigu stebit mano laidas, turi tokį pakankamai ryškų migdolų poskonį. Įkaitinam ir įkaitintą dėsime be jokių prieskonių, be nieko jautinos būtent steiką. Taip, ir dedu. Vėlgi jau ne kartą, jeigu matėte mano laidas, tai visą laiką sakau, jeigu mėgstate, galite įdėti rozmarino, galite įdėti papildomai česnako, patraiškyti dar papildomą skonio, tam, kad ta mėsa įgautų dar papildomo poskonio. Bet galite visiškai nieko nedėti. Tuo metu, kol kepa mėsa, aš taip pat į orkaitę įdėsiu būtent mėgstamos duonos. Galite brioche naudoti būtent šitą sumuštinių duoną. Man labai patinka tiek pusryčiam ruošti iš jos sumuštinius, pažiūrėkit, kokio ryškios spalvos. Ir galite naudoti ir tamsią duoną, čia kokią mėgstas. Arba į skrudintuvą, arba į orkaitę. Tada prie steiko dedu česnako ir greitai paruošime padažą. Tai padažui irgi sutraiškau ir susmulkinu česnaką. Man šitas padažas patinka šiaip, jeigu, pavyzdžiui, mėgstate ir tą pačią vištieną, tai gaminant vištienų sumuštinį irgi labai labai skanu paskaninti tokiu padažu. Ypatingai arba kepta, arba virta vištiena, triušiena, bet labai labai tiks, žinokit, ir prie jautienos. Taip, kaparėliai. Galite mažesni, gali būti didesni. Įtarkuoju čia citrinos žievelės. Jau ne kartą jų minėjau tiek pirmadieninėse laidose, kad citrina citrinai nelygu. Kaip ir žmogus žmogui nelygus. Vienas žmogus labai šypsosi, kitas labai nesišypso. Tai citrina lygiai taip pat. Viena turi labai gražią odelę, kurią tik taip patarkavus iš karto atsiskleidžia labai daug skonio aromatų, o kitos reikia sutarkuoti daugiau. Tai todėl visą laik jauskite patys, nes receptuose mes parašome preliminariai, kiek reikėtų, bet visą laik reikia pajausti patiems tos subtilumus. Taip, ir dabar majonezą galite patys gaminti arba naudoti savo mėgstamą, jeigu neturite laiko. Aš, kad būtų greičiau, naudoju pirktinį. Taip, ir tunas, konservuotas tunas, geriausia imti savo sultise, o ne aliejuje, tam, kad nebūtų per daug būtent nereikalingo čia riebalo. Ir su tunu lygiai taip pat, galima jo dėti mažiau, galite daugiau, bet padažas turi būti toks pakankamai skistesnis. Na ir steiką dar norėsiu keliom minutėm įdėti į orkaitę. Česnakus galima jau išdėti, jie nesudegtų. Beriu juodųjų pipirų, galite naudoti 5 pipirų mišinio. Šiek tiek druskos. Ir visą laik traškių marinuotų agurkėlių. Jos galite tiek dėti į padažą, tiek papuošimui. Tai dalį panaudosiu padažui, dalį papuošimui. Papuošimui naudosiu supjaustytus griežinėliais. Čia netinka sūdyti agurkai, nes jie per daug aitrus, per daug sūrus, o būtent reikia naudoti tokius mažesnius, kurie neturi labai intensyvaus, rūgštaus arba sūraus skonio. Ir dar smulkiau negu į baltą mišrainę. Tai, kas gražiai apskrūdo, aš dedu į skardą ir dėsim dar keliom minutėm į orkaitę. Išmaišom. Taip, padažas gali būti dar skistesnis, bet tada dėkite daugiau majonezo arba tiesiog mažiau tūno.
Taip, dar papuošimui panaudosime ridikėlius. Tai papuošimui aš paruošiau ridikėlius su agurkais, dar palikome šiek tiek kaparėlių, galite naudoti didesnius kaparėlius, galite mažesnius. Ir beliko ištraukti kepsnį ir duoną. Aišku, kepsnį dar reikėtų palaikyti porą minučių ir tada jį supjaustyti ir serviruoti. Jeigu norite skystesnio padažo, visą laiką galite įpilti šiek tiek vandens, nes dažnai restoranuose būtent skiedžia vandeniu, galite naudoti, aišku, obolių, pavyzdžiui, kažkokias tai sultis arba tiesiog sultinį. Arba nieko baisaus, jeigu jis bus tirštesnis toks kaip štai mano, sunkiai taip drimbantis nuo šaukšto. Galima perkelti iš lėkštės, bet galima tiesiog pjaustyti į lėkštį. Ir svarbu supjaustyti tokiais plonais gabalėliais, tai pasirinkite peilį, kuris yra labai aštrus. Nu štai va, matot, ai, koks sultingas. Ir būtinai skanu valgyti kada plonais griežinėliais. Supjaustam, dabar viską pasūdom. Ir papipirinam. Paimam lėkštę, kurioje norėtume serviruoti. Ant dugno dedu padažą. Padažą nepagailėkit. Taip. Ir ant to padažo sudedu mėsos gabalėlius. Truputį taip juos pasukdamas. Štai taip. Padažas dažniausiai pilamas ant viršaus arba kartais ant dugno, bet matomas aš padariau taip, kad jis būtų toks paslaptingas ingredientas. Taip. Ir ant viršaus dedame ridikėlių, agurkų, kaparėlių. Ir matot, lengva paprasta pasigaminti restoraninį patiekalą namuose. Ir mėgstamų dar žaluminų. Galite naudoti mikro žaluminus, galite naudoti mažas rūkolos šakeles. Ant viršaus dar šiek tiek pipirų, moliūgų sėklos irgi labai labai čia tinka, šlakelio alyvuogių aliejus. Nu ir viskas, bičiuliai. Patiekalą, kurį jūs galėsite suvalgyti tiesiog su šakute. Ir aišku, kad kogi prie jo reikia, ogi skanios ir traškios duonos. Taip, bičiuliai, tai šitą patiekalą galima tiesiog pjauti ir saldžia rūkštė. Tiek kaparėliai, citrina ir agurkas nuostabiai tinka prie tuno ir prie jautienos. Arba galite tiesiog paimti duonos gabalėlį ir padaryti tarsi tokį kaip sumuštinį. Tai taip. Panašiai valgomas, kaip valgot, pavyzdžiui, karpačią arba tartarą. Būtinai pasigaminkit šią šventinę savaitę, bičiuliai, ir pamatysit, kaip šitas patiekalas apsigyvens jūsų namuose. Iki. Taip, bičiuliai, šiandien noriu parodyti, kad sausus pusryčius galima paruošti ir savo šuniui, ir sau. Tai žiūrėkite, keli ingredientai, kuriuos jūs galite turėti pasikovoję į indelį ir visą laik šuniui su jogurtu arba esamo maisto užbarstyti. Tai yra liofilizuotos avietės, tada avižiniai dribsniai, moliūgų sėklos ir džiovinti oboliai. Tai šituos visus sausus galite sumaišyti ir turėti visą laik tokį pabarstuką, kuriuo galite paskaninti esamą mėgstamą jo maistą. Tai pradėsime nuo obolių. Obolis yra geras tuo, kad yra dietinis, jame yra daug A ir C vitaminų. Ir aišku, galite pasidžiovinti patys, svarbiausia, kad nupirktumėt obolių, kuriuose nebūtų cukraus, taip vadinamų
nebūtų cukatiniai kokie nors. Jos truputį sukapoju. Dar priminsiu, kad mūsų laidos tikslas yra parodyti, kad tam tikrus ingredientus jūs tikrai galite duoti savo šuniui, ką patys valgote, bet yra labai daug ingredientų, kurių šuniui negalima duoti nuo mūsų saugusių žmonių stalo. Taip, žiūrėkit. Ir aišku, visus šitos ingredientus, kuriuos rodau, reikia duoti labai po nedaug ir pasikonsultavus su savo veterinaru. Avietės susmulkinu, filizuotas. Galite naudoti ir braškes. Taip, o žinot, kad uogas tikrai mėgsta. Šitas yra geras būdas, todėl, kad ne visą laiką yra šviežių aviečių, ne visą laiką yra šaldytų aviečių. O liofilizuotos puikiai tam tiks mūsų mišinių ir avižinių dripsnių. Taip, išmaišom ir turime tokią šunišką granolą. Taip, ir dabar kaip paruošti tuos pusryčius. Paimate keli šaukštus jogurto, galite naudoti ir augalinį jogurtą. Aišku, vėlgi nepadauginkite pieno produktų šuniui ir turite žinoti, ar jis toleruoja laktozę ar netoleruoja. Tada labai naudinga šuniui yra žemės riešutų sviestas, irgi be jokio cukraus ir kitų priemaišų. Tada du šaukštelį. Tai yra daug vitamino B, E ir sveikų riebalų. Taip ir tada užbarstau mūsų granolos. Aišku, prieš patiekiant geriausia viską sumaišyti. Tą mes ir padarysime ir duosime mūsų skočių ragauti. Vitaminų ir mikroelementų, tiesiog su jo. Alfo Didi šou pristato traškiausią duoną skrudinimui. Toste. Pusryčiauk. Nenubodžiai.